Esu Ramūnas Navardauskas, esu pasaulio čempionate užėmęs trečią vietą. Esu pasiekęs tokių pat gerusių rezultatų, tai Tour de France etapo nugalėtojas ir Giro d'Italia etapo nugalėtojas. Taip pat esu olimpinių žaidynių dalyvis. Pačią sportinę karjerą pradėjau gal visai atsitiktinai, tiesiog mano draugas sportavo ir jis pakvietė mane į tą dviračių būrelį. Iš pradžių gal netgi tėvai nenorėjo, kad aš ten sportuočiau, tai teko kažkaip kitaip įrodyti. Bėgau mokyklai krosą ir ten labai gerai prabėgau, tai mokytojai truputėlį pastumėjo, kad dviračius pradėčiau lankyti. Tada po truputėlį pradėjau sportuoti labai jaunas, gal 10-11 metų, tai tas dviračių sportas buvo gan žaismingas, labiau žaisdavom futbolą, ne kad iš tikrųjų to pačiu dviračiu važiuodavom. Ir aišku, metai po metų pradėjom varžybauti, pradėjo atsirasti rezultatai, pradėjo tie rezultatai būti ir pasauliniam lygiu vis geresnė. Ir tas vedė prie atitinkamų žmonių, kurie nukreipdavo irgi gerą tinkamą linkmę ir tiesiog žingsnis po žingsniu ir atsidūriau ten, kur dabar esu. Savo pirmąjį startą, tai gerai atsimenu, iš tikrųjų startavau asmeninės lenktynės laikui Kėdainiuose ir ten buvo taip, kad tiesiog reikėjo pravažiuoti gal 10 km, gal ir mažiau. Labai keistas jausmas buvo, kad reikėjo išvažiuoti, neįsivaizdavau, kaip reikėjo apšilti, o išvažiuoti reikėjo visiems po vieną. Išvažiavom į trasą, važiuoji vienas, nežinai, tu važiuoji greitai, ar tu važiuoji lietai, ar tave kažkas vejas, ar tu kažką vejiesi. Toks jausmas, kad pabėgai į mišką, į laukus ir laukia, kol kas nors tave pasivys. Pats įdomiausias man startas, kurį startavau, tai būtų Tour de France varžybos, nes buvau pirmi metai profesionalas. Komanda nutarė, kad aš esu naudingas, kad aš galiu padėti komandai gerai pasiekti rezultatų komandinėse lenktynėse. Ir savaitę prieš patį Tour de France startą, tai buvo gal sekančią dieną po Lietuvos čempionato, kai nugalėjau. Man paskambino pats komandos vadovas ir paprašė, kad startuočiau Tour de France. Svarbiausios savybės dviračių sporte ir apskritai sporte, manau, yra charakteris, kad tu turi nepabijoti kiekvieną rytą atsikelti ir galvoti, kad tu reikia šiandien padaryti treniruotę. Negali valgyti, ką nori, gerti, ką nori. Tiek varžybose būna dienų, kai tau nepasiseka ir tau reikia užsispirt ir vėl bandyti iš naujo ir kitą dieną vėl nepasisekė. Tada vėl atsistoja ir vėl bandai iš naujo ir tada galvos truputėlį netyčia pasisekė, tada vėl bandai iš naujo, nes kitos varžybos vėl reikia pradėti nuo nulio. Ypač žiemos pasiruošimui, ypač Lietuvos sąlygom, kai negali važiuoti su dviračiu ir tiesiog tas dviratis yra atsibodęs, tai tokia kaip alternatyva labai geras pasirinkimas. Gali stot, bet kada šaukti batus ir bėgti į mišką, pažinti savo apylinkės, pažinti naujus takelius ir taip pat pasitreniruoti. Ir kas veikia, tikrai neprašiau negu važiuojant su dviračiu.